Visokeriopai įdinga aukštojo mokslo reforma tapo galvos skausmu ir studentams, ir jų tėvams, ir dėstytojams. Universitetai verčiami akcinėmis bendrovėmis, studentus leidė paskolų našta, pasigirdo kalbos apie universitetų jungimą. Prieš priimant sprendimus būtinos viešos diskusijos, tuo tarpu vyriausybė bei švietimo ir mokslo ministras planus slepia. Mes jau gyvenam laisvoje demokratinėje valstybėje 22 metai. Tačiau kai kurie politikai, o ypač dabartinė vyriausybė, nesupranta tai, kad viešinimas tai yra nepaprastai svarbus dalykas, kurio laukia visuomenė. Taip pat mane labai jaudina ir daugelį netgi jau ir aukštų mokyklų rektorių jaudina priėmimas į aukštasias mokyklas. Galiu pasakyti, kad nuėjo liberalizmo chaosiniu keliu ir reiškia, kada leidžiama valstybėse studentų krepšelius pasirinkti laisvai ir keliauti į vieną arba kitą pasirinktą universitetą. Manau, šitas metodas arba kelias yra neteisingas dėl keletos priežasčių. Visų pirma, valstybė turi planuoti specialistų poreikį, įvertinus esančią ekonominę, socialinę, finansinę, kultūrinę padėtį mūsų šalyje ir žinot, ko mums reikės rytoj, poryt ir po keletos metų. Ir manau, kad maždaug 70% tokių valstybėse finansuojamų studentų krepšelių turi būti suplanuota vykdant valstybės užsakymą. Neaiškumas arba nežinomybė, kaip bus vykdoma reforma, arba kiek liks profesorių, ar docentų, ar dėstytojų tuose universitetuose, tiesiog nesukuria motivacijos jiems gilintis, reiškia, ruošiant atskiras programas, kurias teikia studentams. Ir manau, sukelia tam tikrą po to ir įtampą tiek tarp studentų, tiek tarp studentų ir dėstytojų, tiek ir tarp dėstytojų viduje. Nes kai kada atsiranda tam tikras toks nusistatymas, kad norint išsaugoti savo vietą universitete, reikia pradėti gal netgi pataikauti esančiai vadovybei arba netgi tam tikrai valdžiai, kuri šiuo metu vykdo tą reformą.